Treneri, tai panašu, su psichologija nepavyko šiandien sutvarkyti. Aš manau, nepavyko pradžiai. Pradžiai, ką buvom sutarę, ar ką buvom sutarę žaisti taip, kaip žaidėm Utenoje, atrodė, kad mes kažką norim išrasti. Per 6 minutės įmesti vieną tašką vis dėlto yra mums nedaug. Bet visumoje, žinot, čia, manau, susitiko tikrai abidvi panašios lygio komandos ir čia tu ką nori, sugalvok, ką nori, daryk. Aišku, visos tos serijos metu pasijautė vienas dalykas, kad mes kiekvienose rungtynėse mažiausia pralaimėdavom 10 kamolių mažiausia. Šiandien mes pralaimėjom, man atrodo, 14 kamolių, tai paskaičiuokit. Puolime, man atrodo, jie atkovojo 13, jei nesuklysiu, tai paimkit, per pusę skelkit ir į taškus. Vėl tas pas 10 baudų, man atrodo, pramesta. Čia va tie dalykai tokie susidėjo. Namie mes, aišku, turėjom pastatyti juos į tokią padėtį, kaip mes Utenoj. Išeiti ir pasitikėdami žaisti ir parodyti jiem, kad mes šiandien pasiruošę laimėti. Aišku, vėl galiu pasakyti, visos, manau, netgi visos 5 rungtynės šitos serijos buvo labai didelis sėkmės faktorius. Didelis. Matyt, mes turėjom ir vieną plius, ir prie -2 metėm iš pokrepšio gal 4 kartus, kai turėjom, atgal gavom 3 taškį. O čia sėkmė. Būtum įmetę kažkas tokio, dabar gali daug kažkai. Bet visumoje tai aš noriu pasidžiaugti vis dėlto. Mūsų komanda viso sezono metu ėjo 3-4 vietoje ir aš manau, tas sezonas, aišku, labai kažkaip graudu ir kažkiek širdy tikrai yra bloga, kad mes nesugebėjom į tą ketvirtuką patekti. Bet jeigu vertinant visą sezoną, aš manau, jis tikrai nebuvo blogas ir imant tuos aspektus tokius, kad mes po naujų metų Šulskis ir šitas Kisielių žaidė realiai vidurkį po 38 minutės ir jūs matėt, kaip dabar šitoje situacijoje realiai, kaip šiandien atrodo Šulskis. Tai yra, atrodo, visai kitas žmogus. Jis nėra žmogų, jeigu... Ir aišku, turėjo įtakos mums šitas dalykas, kad mes 5 pražangą, manau, gavo Sirutavičius.